rekomenduoju atkreipti dėmesį į magnio kiekį mūsų organizme. Mitybos specialistai sako, kad dažniausiai pastebimas magnio trūkumas ir kas svarbiausia, kad iš kraujo sunku nustatyti tą realų magnio kiekį, kadangi magnis kaupiasi kauluose ir kraujyje jo yra tiek, kiek tuo metu reikia, bet tai nerodo, kad, sakysim, iš tikrųjų organizmui tai yra trūkumas ir sako, kad geriau daryti specialų šlapimo tyrimą, nustatyti tą tikrąjį kiekį. Kai aš paklausiau šitų paskaitų apie tokią padėtį, supratau, kad nors ir nedariau tyrimų, bet supratau, kad tikrai pas mane yra magnio trūkumas, nes dažnai turėjau ir šalančias kojas, ir kartais pabusdavau naktį nuo mėšlungio, kas jau šitie požymiai rodo tikrai kraštutinumą. Tai kai aš pradėjau vartoti magnį, tai labai pasikeitė mano miego kokybė. Dabar išmiegu visą naktį be pabudimo ir ryte jaučiuosi pailsėjusi ir energijos užtenka visą dieną.